dainos metu vaizdėlis biški geresnis. Iš viršaus miestą. Ten pravažiavau apačio, tai tas pats, nelaba kas tinkai tas. Bet mašinas kap važinėjęs. Nesamoninga. Bet kap. Ir dviejaus, bet važiavau ant trijom. Jukių posūkių. Niek. Bijau, kad nieks neįdaužt moniton mašiną, nes ten man atrodo daug reik susimokėti. Paskiau. Nu, tipo, archeologinis miestas, aišku, gražiai. Bet mon ten pas tų bomžiagų centri labiau patiek. Čia tu iki visai neblog veitėlį pasivaikščiojimu. Nu, karoč, va. Kas čia buvo? Nu, ką? Čia naktintą meigojau ten to mašiną aikštelį. Čia pradėti rinktis daug turistų. Į molną jau nebepatik. Jaučiu greičiau dingsiu aš iš to centrą. Įvarau ten kur nors da. Po dykumus panardyt. Visiau. Paleik tuo maną. Varau kitur. Į Petrą dabar varau. Bet maždaug apie 3 valandus jaučiu turėčiau važiuoti. Bet aš dar sustojimas visokies, čia, užtruks ilgiau, bet man tik vakar, tai reikia nuvažiuoti. Šitie bunkap navigacijoje aiška trumpesnių kelių. O, biškį sustojau pakimarinti. Į veitėlį neblogi tokį. Ant nebo kalno esu. Esu ten kažkur, da, pažiūrėti, kas ger, bet manau, kad ten nieka gera nebus. Čia ir geriausia, ko aš galiu pamatyti, man atrodo. Nes ten ir kokį 20 autobus bus vėl pilna alkanukų visokių, tokių kaip aš. Mozės kalnas. Nu, gražus vaizdas, bet daugiau nieko. Nežinau, kodėl čia atvariau ir dingsti iš ko greičiau. Čika rod žiaurė, patink vairuoti. Mašinų beveik nei vienos. Kelis žiaurė plats. Leidžiu šitą per dykumą viskas kažkur. Ieškau kokių griuvėsių, jeigu bus koks pastatėlis, tai pristabdys. O, kažko naplikau. Čia karočiai jau netoli negyvos jūrs. Ten toliai matos. Pamačiau mašiną, galvojau atėti apžiūrėti. Bet čia man trūt žmonės gyvena netoliai. Aha, un tą piln skėjim žmonių. Švėl paln muniai. Ne, čia man negali. Man mašinka nekabėn į kalnus. Šitas serpantinas. Automats ir įzys pastovė. Dabar šaudai, nesigert gal. Sustojau kontelt kažkaip pažiūrėti. Lyn! Lyn! Alu! Zaip. Nu jo, čia šiaip turėt vundo tekėti. Bet gal išdžiūvo vundo. Kodėjai netek tas vundo. Kap gerai į pabūt vienam pačiam! A ne! Taip.
esu visiška veins. Mašinas nesutikau, jau čia kaip pus valandos jau dabar važiuodams. O jeigu nesutikau, tai reiškia kažkur grybauji. Čia per kamerą jau čia nesimat, bet jie jauduoji, sau jauduoji. Eik tu savo. Negyvoji jūra, iš negyvos jūros matos Izraelis. Grina, prieš metus laik ten buvau. Daba kito pusė. O daba kito pusė. O, mašin parvažiuom. Jau čia netgi sustos, sakys, senai matyti žmonės. Irgi zys variklis. Šipertus kalns, kap asila. Gera, o čia jau sutinku ir aš kad jis ta čia. Pirmas da kažką prikolinau, spaudžiau gazą. Bet dabar jau. Jau. Davėjant kuklį sustojėm vėt. Dead Sea. Telefonas rodo plus 28 laipsnius. Nogar jau šlapį nuvažiavim. Liko važiuoti 200 km. Bet smagia visai važiuojas. Tik čia nie ryšiaus, radijai netrauk. Tai klausaus tokius. Mon asmeniška, šitos vėjas į daug gražesnis negu Ameriko, kur buvo didysis kanjons. O čia tai ir ahujiena tikra. Kas žioplys? Aš žioplys. Bišk pasisukau į šuoną. Ką pasikeit gamtų? Zdaro, atvažiavau į Petrą. Čia šlipau iš mašinas, pamačiau, kad kažkas man ir čia įrūrinin. Šitą ten balta. Bet čia gal nusišveis, kad nors. Nes jeigu nuoms punkt pamatys, tena ne už papras brūkšniok, jam kel 100 eurų. Į žiaurę didelis vies. Mėgus dabar vėl mašino ir rytojau lovo. Bet dabar nesugalvoju, kuriek mėguoti. Žadėjau čia. Ne, nelba gal matos. Bet taip kažką man čia nelba patinktą aikštėlį tokį. Išdalės ir biški per šveisę ir biški per tomsę.